Treneri, ko pritrūko šiandieną, kad antroji daly sėkmingiau sužaisti? Aš manau, jėgų pritrūko. Vis dėlto, pažiūrėkit, ką jūs žaidė, tas žmogus, kur nebuvo, gal žaidė. Ir aišku, turim kaip sakant, da čia Pukaitis, kai iškrito, turim problemą po kaše, vis dėlto, kaip bebūtų, Vilniui yra sunku, bet Kevičius, da žinot, va, toks irgi, nežinau, nu, realiai, žinot, kaip stengėmės, šiandien tikrai vyrai stengėsi, atrodo, ir viskas, bet nu, vis tiek žaidėm prieš tą komandą, kuri yra Europos taurį, žaidžia gerai, viską, turi rotaciją didelę. Aš manau, reikia užmiršti tuos senus metus, aišku, pirmos rungtynės bus irgi labai sunkios naujais metais, nes jeigu tie visi žaidėjai nežais, nu, bet reikia stengtis. Aš manau, reikia, ta pradžia buvo labai gera, truputį dabar tas, kas gal jaučiasi, mus išbalansavo tos traumos, bet ta čempionatas, manau, nesibaigė ir šiandien žaisdami mes su Klaipėda parodėm, kad mes galim ir be pagrindinių kelių žaidėjų tikrai, nu, antra pusė buvo tikrai bloga, bet pirmą pusę mes kovėmės ir pirmavom. O kaip Jūs galvojat, Virginijau, jeigu būtų Vasiliauskas, būtų Čepukaitis, geriau šiandieną būtų sužaisti, nu, su Neptūnu? Žinot, aš manau, tikrai, jeigu būtų pirmas numeris ir tas Domas, manau, jeigu būtų buvęs, tai ir tas būtų padėjęs, nuėmęs nuo kitų žaidėjų kokie 10 minučių. Randat, bet čia toje rungtynių pradžioj tos dvi traumos, vienam petis, kitam koja, nu, aš manau, vis tiek davė įtakos, nes jau matėsi, ką mes antrą pusę, ką susitarėm, jau nelabai vykdėm, nes aš manau, jau galvos nelabai veikia. Ko treneriai savo palinkėsit naujų metų proga? Savo ir savo komandai. Gerų naujų metų ir gerų rezultatų kitais metais, aš jums sakau, reikia užmiršti tuos metus, nes jie, taip žinot, apskritai ir dėl manęs, jie buvo nelabai tokie sėkmingi.